Jeigu būtų prieš rungtynės kažkas pasakęs, klausykit, įmat plus 3 prieš Sibetą. Vis dėlto, nu, ta prasme, kokioje jie yra stovi, mes dar vis atrodytų, dar vis, aš taip sakyčiau, dar ieškom savo žaidimo vis tiek darbuojamėms. Tai aš būčiau sakęs, taip, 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 ir plus 1 gerai. Tai va, bet kada tu turi 18 plus? 19. 19 net buvo, nu, tarkim. Tai, tai, na, truputėlį per daug nuleidom, per daug gal stojom, stabdėmėm save, kai kurios, nors viskas buvo kaip ir neblogai, bet, na, na, ne taip dar reikėjo, žais su žais, bet čia, nu, ta prasme, pamokos gal labai ir skaudžios, labai gaila, kad reikia mokintis rungtynių metų nemažai dalykų. Tikrai šiandien, na, vėlgi kita situacija, kaip pradėjom rungtynės. Labai jautėsi pažaidėjus daug įtampos, labai užsivedę buvo, čia gal ir aš dar labiau juos užvedžiau rūbiniai, ten, ten sproginėjo lemputės ir, ir visa kita, tai, bet išėjo į aikštelį ir labai jautėsi susikausimas, tokį, tokį nu, įtampą ir jinai turėjo praeiti, aišku, natūralu, tai po pirmo kėlinio tas išprakaitavom, prarotavau ir pradėjom gaudyti tą ritmą, tą žaidimą, to, ko mums reikia, sakykime, ir mes grįžom į rungtynės. Tai va toks dar momentas ir aišku, bet aš šiaip laimingas ir, ir džiaugiuosi Hebra, kad mes pradedam rodyti savo identitetą gynyboje. Ta prasme, kad mes kaip komanda galime gintis. Ne po 90 vidurkį, kur turėjo, aš kiek peržiūrėjau statistiką, prieš tai 90 prasileidinėti prieš komandas. Reiškia, Hebra gali tą padaryti ir jie labai gerai reaguoja ir jie stengiasi ten dėl pastangų, aš neturiu iš viso jiem nei vieno priekaišo. Kaip sakau, netgi per daug buvo šiandien tos energijos, kur jiem čia šitie saugikliai sproginėja ausyse ir kur, kur ten, nežinau, žmonės turi juos. Tai... Kas padėjo susikrauti tą persvarą, kokie žaidimo aspektai ir kas po to... Kas lėmė, kad iki 3 jie sumažino? Ai, nesakysiu. Galima neatsakysiu šitą klausimą, nes per, tai daug, per daug pasakysiu tada. Ir, bauda, ir, o Virgis, Virgis tikrai išklausys tą interviu ir išsianalizuos, skautingą išsikarpys mano interviu ir paskui... Bauda bus, jeigu ne... Padarys. Tai, gerai, ne. Tai buvo sprendimai... Aš gal tik pasakyčiau taip, nu, man reikia prisiminti kaip treneriui, kad mes per daug nuleidom iš to 19, padariau tam tikrų dalykų, bet aš dar nežinojau, mes ne, ne, nebuvau tokiai situacijai, kur laiminėjom 19 ir kaip su šita komanda judėti, taip kad gal truputėlį per daug juos sustabdžiau ir per daug paprastai pradėjom žaisti vis dėl to, taip pasakyčiau, tai, tai va, tai čia man toks pastebėjimas savo į ateitį ir, ir, ir komandai. Ar nenustebino toks Stankevičio žaidimas į šį sezoną? Nu, tikrai prastai, metą tritaškį žaidžia labai nerezultatyviai ir čia taip drioksteliu. Eima? Ne. Ta prasme, ne, jis manęs visiškai nestebino, aš manau, jis dar gali dar geriau. Jis gali 9-9 mes. Ta prasme, taip kaip jis gali dar geriau. O kad vat, šį sezoną ne, ne, prastai metai dėl psichologijos? Ar... Kodėl jis nežaidė, čia kiti klausimai. Ta prasme, kai aš jį sutikau, tai jisai buvo toks nebe Kavenskas, jis iš Kauno. O toks buvo iš kažkur, nežinau, iš kokio ten visiškai tokio vienkėmio vaikinukas toks pasirodė man, kai atvažiavau, toks žinai. Tai sakau, kas tau yra, seni? Tai, tai va, tai nu, mes tam vyriškai pasikalbėjom, tam tikri dalykai psichologiniai ir prašau. Tai gal šiandien vėlgi, va, pavyzdžiui, Mineikis praeitose rungtynėse labai gerai sužaidė iš kartyje, o ritmas, pataikė, visa kita. Nu tai va, tai dar, dar reiks Mineikiui pamykti tą mygtuką, tai jeigu pradės šaudyti čia mūsų dutė snaiperiukai, turėsim įdomią, įdomią publiką. Ar yra ta problema, kad dar galbūt žaidėjai visi gerai neįsisavino visų derinių, nes, žinau, kiek du buvo palikti nuo Mazuro laikų. Ne? O tu viską žinai, klausi, ką? Analizuoju. Bet, bet gerai, geras klausimas. Jo, šiaip realiai tai taip, čia gal irgi
bet jau pasakai, tai čia jau vieša taip, du deriniai ir galbūt tik su vienu mes žaidžiam, bet šiandieną pabandžiau, ten Virgio tą sistemą, jis iškart nukirtinėjo ir neišėjo ir aš iš vis išmečiau, tai žaidėm savais. Be abejo, tai yra tam tikri momentai, kur žaidėjai turi pagauti žaidimo derinio esmės prie vienos gynybos, prie kitos, turi pamatyti, kaip tas derinys tikram kare, nes viena yra treniruotėjai kažkur ten 5-0 prasibėgti, gražiai subėgioja, antra treniruotėjai 5-5 kažkur tai ten paieško mane variantų, o trečia yra kaip komandos, o tokios kaip Virgiaus komanda yra netipinė gynyba. Ir šiaip jai ruoštis prieš Virgių reiktų nu, tokią savaitę, reikia pagarbą atiduoti, tikrai Virgius daro labai gerą darbą, todėl ir nepaslaptis, kodėl jo komandos žaidžia geriau negu jie gali. Tai tikrai gera komanda, patyrę žmonės, tikrai praėjo galbūt daugiau tų situacijų negu mūsų vaikinai, tikrai jauna komanda, dar niekada su tokia jauna neteko dirbti, bet aš jais labai patenkintas kiekvienu iš jų. Ir vat, kaip sakau, tie deriniai, jo, nu, tu turi kare prasitikrinti, kad pamatytum paskui dar video ir visa kita. Šiaip teisingai žaugiu. Ar tikit, kad pateksti į finalo ketvirtį? Mes tikim krepšiniu. Mes tikim, kad krepšinį žaisdami mes galim nugalėti bet ką. Tai krepšinį, kai futbolai nežaisti. Ne? Jo, bet ta prasme, mes tikim, kad galim nugalėti bet ką. Dabar pasakyti, kad mes pateksim į finalinį ketvirtą, aš nenoriu šitaip skambiom antraštėm važiuoti, nes tai yra, paminėsiu, tai yra ilga distancija. Tai vis dėlto dviejų rungtynės ir žaisim išvykoj, bet pagal tai, ką mačiau, kiek fanų šiandien, bent jau man kaip paporino, nežinau, treneriai, asistentai, puikūs asistentai ir visas štabas, tai sakė, dar tiek žmonių nebuvo, tai aš viliuosi, kad mus palaikys atsakomose rungtynėse Jonavoje ir bus tikrai gražus, smagus renginys, kaip ir šiandien tiek jonaviškių fanų buvo, kiek pastebėjau, tai manau, kad tokie dalykai nu, puošia tą krepšinį ir tikiuosi, bus šventė, o kaip baigsis, tai vienas dievas žino ir čeponis. Ačiū aukščiausiam, kad mes grįžom ir tris taškus turim prieš grįžtant į Jonavą. Na, žinot, pirmos po naujametinės rungtynės, manau, irgi yra šioks toks, matėt, iš mūsų pusės pradžia gera, keurimės po to atbulai galia. Jie, tai atrodo, jie turėtų išlaikyti tą poziciją, neskubėti atbulai. Na, sakau, tai tokios rungtynės, manau, turim ką turim, nu, nežinau. Nežinau, ką komentuoti. Labai daug klaidų atliekant perdavimus tokių vaikiškų, kodėl taip? Nu, čia aš galvoju, reikia pažaidėjus paklaustos, nes mes jeigu paėmus, tai vien tik pirmą pusę, man atrodo, jie 10 ar 8 taškus iš viso tokius pabėgę įmetė iš pokrepšio, tai žaidžiant išvykojų, tai labai yra sunku, da, sakau, kaip mes sugebėjom čia atsilaikyti. Ta visą dalyką realiai Šiauliai pradžioje laikėsi grinai ant mūsų klaidų. Mes turėjom 8 taškus, aš manau, pradžioje mes nu, tikrai galvojom, nu, kad galėjom nuveikti kokią -15, bet po mūsų tų visų klaidų visą sekė atsimetimai, tai nu, nurašysim, manau, tą tokį mažą bardakėlį naujų metų. O -19 buvo ketvirtam ir liko -3, kas va taip padėjo taip sumažinti tą atsilikimą? Ne, nu aišku, mes pradėjom ten truputį realiai keistis visi, ten sustepautų, gal šiek tiek jie pradėjo rizikuoti, nežinau. Aš manau, mums pasisekė, kad mes pataikėm porą tų metimų ir kažkaip grįžom. Jau jie prametė tą vieną svarbų metimą iš tolį Stankevičius. Aišku, šiandien Stankevičius čia mūsų bėda didžiausia buvo. Kažkaip mes ją visą laiką išspręsdavom, o šiandien taip kažkaip išėjo visai kitaip. Kreišmantas labai vienas geriausių gal karjeros rungtynių sužaidė. Kreišmantas iš viso, aš jums pasakysiu šitą sezoną, nuo pradžios mes jam duodam pasitikėjimą, viską ir jis tikrai rodo, kad jis gali žaisti daugiau tų minučių, nes esmė ne pagal taškus. Pagal kovą. Aišku, šiandien gavau Vilnių kelis kartus čia už gynybą prieš
prieš Stankevičių, bet ten tikrai keli metimai buvo labai tokie. Tai sakau, blogiausia yra, kai metikui duodi pajaust. Tai sakau, visą laimę, kai jis metė iš 8, tą nepataikė iš vis. Tai aš jau galvoju ir tas, jau žinot, kai įmeta, viską sumeta žaidėjas, treneris jau žiūri, išmeta jau baimį. Bet aš manau, žinot, galima sakyti rezumė taip. Žaidimų, manau, nei jie, nei mes nepatenkinti, o rezultato, aš manau, mes tikrai labai nenusivylę, nes nuo minus 19 grįžti iki minus 3. Dar tas paskutinis metimas, kai buvo 6 taškai Kreišmanto sėkmė tokia, nu, sakau, aš manau, kad... Pamulis nuo solo nepakilo ir dar prastos formos dar kol kas? Oi, buvo keli momentai noras išleisti. Bet tie momentai buvo kaip geras momentas, jau galvojau, pralaiminėjau. Galvojau, įmesim tamulį, gali būti blogiau. Geras momentas buvo vėl, kad nesugadint visumoje, nu, išėjau šį kartą taip, aš manau, kad mes tikrai kitose rungtynėse duosim, kaip sakant, taikštelėje pasireikšti. Yra kaip yra. Aišku, ir paskutinis klausimas, kaip pasikeitė Šiaulių žaidimas, Urbanas ten pakeitė beveik visus derinius ir kuo skiriasi nuo ankstesnių trenerių? Deriniais, bet aš tik tai, žinot, mes vieną kartą žaidėm, mes prieš juos irgi namiečių laimėjom, ten mums pasisekė realiai, tie derinių pakeitėjimai, viskas tvarkoja, tik aš manau, gal emociškai truputį ta komanda kitokia. Tokia gal laisviau žaidžia, kaip sakant, leidžia jiem ten truputį laisviau žaisti ir prieš tokią komandą, kuri laisviau žaidžia visą laiką, yra sunkiau žaisti. Nes improvizuoja, mes va šiandien nukirtinėjom derinius, jie ten pradėjo improvizuoti. Skau, ačiū vyram, kad tik tai sužaidė pradžią ir galą. Pasirodo, užteko to, kad minus 3.